Na, čia neužtikrintas Kendriko Brauno perdavimas, vagia kamuolį Juventus. Kamuolį nusiima aikštės šeimininkai ir antrąją galimybę verčia taškais. Aikštės šeimininkai, dar vienas pavogtas kamuolys. Ir du taškai. Rezultatas lygus. Dzūkijai labai sunku ir Dzūkija prašo minutės per traukėlės. Ostinas gauna stogą, jau ne pirmą stogą šiame kelinyje iš Vaido Čepukaičio. Kova po krepšiais gerokai pagerino Juventus krepšininkai. Čia gražus epizodas, kurį užbaigia Vaidas Čepukaitis ir Andrejus Urlepas prašo minutės per traukėlę. Perdavimas Čepukaičiui, na, puikiai suregsta, tikrai puikiai suregsta. Sunkus metimas Čepukaitis po krepšiu ir du taškai. Prieš Kendriką Brauną liko Vaidas Čepukaitis, šiandien puikus. Šis krepšininkas jau 28 naudingumo balai. Nesąmonė daro Matas Jogėla, čia jau jaunystė. Ir Žydrūnas Urbonas ragina savo auklėtinius ramintis, niekur neskubėti.